Sveiki, gerbėmėjai. 20.2024 metų savaitė ir 20. Mūsų susitikimas. Praeitą savaitę buvau Klaipėdos universitete, paklausyti Vokietijos karo istoriko, profesoriaus, daktaro pranešimo. Paskaita buvo branduoliniai ginklai vakarų Vokietijai. Persiginklavimas tarp politinių interesų ir visuomenės protestų šaltojo karo pradžioje. Pasirodo, vakarai norėjo, kad vakarų Vokietija turėtų savo branduolinį ginklą. O vokiečiai kariauti nebenorėjo. Jie net kariuomenei tarnauti nebenorėjo. Bet po Rusijos agresyvių veiksmų vakarai mato, kad balanso be vakarų Vokietijos, vakarų pusėje ginkluotos jėgos, balanso nebus.